Nu tai ką, labas rytelis, brangiai. Vėl trasai. 4 ryta yra. Judam, eismo normaliai Vokietijai, kaip visada. Hanoveris beveik. Langs vėl apšikt, reikia vėl nusivalyti kažkur tai. Čia šitam autohofe neradau šluotelės. Tai va, su apšiktų langų važiuoju. Bjauru. Nieko visai įsimegu. Ne karšt buvo, geras oras, atidarytais langais, viską. Liuks. Tai judam. Nu ką, išsikroviau, viskas gerai, judam toliau. Šiaip galiu pasakyti, visą laiką Vokietija irgi graži. Gražu, čia setins kelstas, kalniukai, pakalnės, viską. Fainiai. Važiuojam krautis. Išvažiavau į kaimo keliukus tokius va. Jau čia netoli pakrovimo. Į Bundę. Aš čia daug geriau jaučiuosi negu autobane. Autobane tai nuobodu, čia tai pavairuoti, miesteliai, kaimeliai. Viską. Labai faina. Gamta graži. Liuks. Kelskai Vokietijai lygus, viską. Super. Nu ką, mano fainoliukai, atvažiavau į iškrovimą. Šiaip tik tai sužinojau, kad man 9 rytą tik tada, kai paėmiau užsakymą. Nieko nesakė. Bet spėjau, viskas gerai. Valandą anksčiau dar atvažiavau, tai sakė stotis ant 10 rampos ir lauk 9 valandų. Tai gerai. Užvalgysiu ką nors. Viskas liuks, va, kaip tik rampa. Prie Kontiko. Viskas neblogai. Pauzę pasidarysiu. Vislaik pasižiūriu į rampas, kai atvažiuoju. Kokia nenudaužyta. Būn atbojnikai nudaužyti, tai gali stopus greit palikti. Na šiaip būn tokios bjaurias rampas kitas. Ui. Užsirakinau netyčia. Tuoj va, prisistumsime. Pasitiesinsime. Biški. Pakankamai nauja logistika čia tokia. Tai dar rampa nenudaužyta. Kažkaip rytai ne mano stiprioji pusė. Nepastatau iš pirmą kartą iš ryto. Reiksiai duris atsidaryti. Iš karto dursiu, ką paruošta būtų. Nu ką, brangiai, sėdžiu savo pakrovime čia. Laukiu jau. Viskas gerai, čia toks fabriks kiet, toks sens labai. Toks karo laikų atrodo. Nu gal pokarė, nežinau, bet toks traukiniai važiuoju. Neleidžiu filmuoti, tai nefilmuoju, kad nebūtų problemų. Va. Nu, ką žinau. Viskas gerai. Pasikrausiu ir link kelto. Nu, žodžiu, vokiečiai prikankina mane. Liepia visas paletės pririšti. Žemas paletės po 800 kilų. Bet tokias iki metro aukščio. Po to pasakysiu, kas ten buvo, kai išsikrausiu. Va, tai įdomiai čia.
liepia ir kilimukus po paletėm, jau po paletėm, kad kilimukus dėt man tai jau visai jau čia. Nu, bet vokiečiai nieko nepadarys. Įda paletės rišt. Nepripratę Skandinavijai. Nu, bet čia tokias paletės, žinot, kur sudedamos, kur paletė ir susideda tie, kaip biltemai būn, tokie kvadratiniai karkasai tokie. Kaip jie vadinas? Labai geras dėdžias, kokią nori aukščio pasidarai. Žiauriai geras dalyks šiaip, skaitau. Va, tai tokių palečių prikrovė. Nu, metalo gaminiai. Tai va, tai. Tai liepia dėti kilimėlius. Saka, tai per visą priekabą kilimėlius, sakau, tai girdi pas mane tokių kvadratukų prikarpyta. Galvom kraipa tie ten. Norėjo, kad tris rulonus išvyniočiau tipo, per visą priekabos ilgį. Maždaug, o, matot šiukšlin, Red Bullės karbonkė kretins išmetė kažkoks. Ką tik, man atrodo. Ne iš to žalia, kur nuvažiavo. Tie, kurie šiukšlin važiuodami, tai yra kretinai paskutiniai. Dažnai matau babausiai, ypač tikrai babausiai, tai čia sakykit, kas ruberoidai visokie, kad ten įžeidinėjau čia kokią nors gal neapykantą ar kas, bet labai dažnai matau, kai jie mėto McDonald'ą visą popierinį maišelį išmet per langą išvažiuojančias mašinas. Išlendrudą rankytę ir išmet tokį visą tą McDaką maišelį. Tai yra patys paskutiniai šiukšlės tokie žmonės, kur taip daro. Čia Švedijoje ypač sakau. Dažnai matau labai. Va, tai, nu, blogai taip daryti, nežinau. Tipo pas mane mašinai bus švaro, o jau tipo laukia, tai jau gali būti murzina. Surinks kas nors. O beje, Švedijai mačiau būn talkas tokias pakelėm ein, matau paprasti žmonės, tipo akciją darom. Įrenk šiukšlės iš pakelių. O iš kur to šiukšlės atsiranda, nes kretinai primėta. Nieks nemėtėtų, tai ir nebūtų tų šiukšlių. Suprantu, būtent kokia šiukšlių dėžės ten apvirst, išsibarsta ten dar kas nors. Nu, atsitink visko. Bet kai specialiai šiukšlint, tai kaip gerai, va, depozito sistema, pavyzdžiui, bambalių nieks nemėta, nes pinigai. Viskam galėtų padaryti tą depozitas. Na, aišku, užknistų labai. Tuos, kurie nešiukšlint, labai užknistų su savo tais kiekvieną daiktą pridavinėti. Tuo labiau, kai negali suglamžytą priduoti. Mane tai nervint, kad negali bambalių suglamžytą priduoti ir skarbonkių. Turi pastoji visus, nu, pilno dydžio laikyti, kad nesusilamdytų, kitaip nepriduosi. Man šits dalykas, bet aišku, turbūt nuo čytinimo nein kitaip apsisaugoti. Žodžiu. Bet šiaip daug ką galėtų priiminėti depozito. Tai tų šiukšlių gerokai sumažėtų. Nu ir atsirūšiuotų jos. Tai va. Matot, kaip važiuoju. O, pats geriausias Vokietijai ženklas, reiškia, galim naudoti visą spidometrą. Sumokėjau už visą spidometrą, reiškia, naudosiu visą spidometrą. Bet šiaip tikrai ne visi čia laksto iš tikrųjų Vokietijoje, kaip autobanais yra, taip galvoju, kad čia, oi, čia trečia juosta, jau čia visi 200 važiuoja. Nedaug iš tikrųjų žmonių važiuoja, taip jeigu procentaliai įmant, turbūt mažiau negu 10%, greičiau negu 150 važiuoja. O, porą motocikliukų. Tikrai nėra taip, kad čia visi varo be proto, vis tiek visi važiuoja maždaug 103, 100 kam, 100 tam kokį.
Na, iš priešais matom irgi važiuoja, nėra tokių, kad varytų kaip 200. Aišku, yra pralek, tikrai, bet tikrai nedauguma. Va. Nuvažiuojam, va, gražus keliuks, gražus oras. Judam. Nuo faro kažkur tai važiuoju. A čia dabar traffic control, čia dabar važinės, tokie seniau nematydavau. Čia dabar bagai taip vadinas. Kas čia yra traffic control? Į Darbalm, mačiau, čia kelių mokestį žiūri. Žodžiu. Nu va, pasigavom. Bet lenk čia galim, liktis buvo ženklas visą spidometrą naudoti. Važiuoja 80. Kas savanorių važiuoja 80 Vokietijoje autobanais, tai jiem atskira vieta yra pragarė. Aišku, tik tiek ir te galim. Bet ypač, kai draudžiama lenkti autobanę, nieks nevažiuoja tik. Tik yra kai kur daug didelių firmų, kur apribojusias greitį vairuotojam, tai negali važiuoti. Šiaip 8 į kalną šiam, nuo kalną 102. Čia man tai gerai pakruoja, biškį atsilikau, va dar įkalniai. Šiukšlių mašina tu aplenks. Tai va. Nu, judam. Nu ką, gerbimieji. Šiandien iš manęs užteks. Padirbau. Vokiečiai išvargina viską. Šiaip po Vokietiją šiaip yra intensyvus eismas. Nežinau, taip pat jeigu įstempęs, bent jau aš tai įstempęs važiuoju visą laiką, nes eismų daug. Viską reikia žiūrėti. Telefone nepasėdėsi. Nu, toks intensyvų yra, daug eismo, reikia viską žiūrėti, kad koks kretins, tai kažkas kelkraštis stovi, tai dar kažką žiūrėk. Yra toks. Aišku, čia pripranti, po to vienodai būna. Tas pats kitiems žmonėms turbūt Norvegijai būna važiuoji, tai šlapia nugarą sustoja. Įpratims. Aš aišku, čia ne pirmą dieną kare, čia kelias dienas pavažiuoji, pripranti, viskas gerai. Bet nu, yra toksai. Neparelaksuosi, reikia greit važiuoti, praktiškai 90 laiko. Va, tie kalnai įkalnės, lėtesni sportininkai į kalną, dabar kaip važiavau tuščias, tai daug lėtesnių buvo, labai nervindavo, reikėdavo lenkti, kiti ten labai lėtai į kalnus kildavo 7 keliu. Nu, tai reikdavo į antrą juostą, antrojo juostoj ten kiti greit lėk, reikia persirikiuoti, nesinori užkišinėti, nors čia šiaip respekt yra Vokietijos vairuotojams, kiekvieną kartą žavi mane netokie išsižioja kaip Skandinavijoje arba Lietuvoje. Tik įjungi posūkį visi iš karto į trečią juostą, jeigu yra vietos, jeigu gali, iš karto persirikiuoji. Tai prasme, tą pačią sekundę. Tai, nu, gerai, ir greitėjimo juostose gazas spaudžia ir nereikia čia pasakoti, kai sako, ai čia tu ten visokie Peugeot 107 netrauk, ten Danijai, ten dar kažką. Netrauka, nespaudžia gazą, čia su visokiom Ford Fiestom litriniam spaudž gazą, ten matos, ten riek ten tą Fiestą, bet greitėjimo juostai smaugia tas mašinas ir įsibėgiai ir nemaišo. Arba prisistabdo, jeigu negali, ir nesimaišo. Tai Vokietijai, vairuotojai, tai lengvikių, tai super. Aišku, yra visokių grybų, vis laik išlent, bet didžiąją dalim tai liuks. Užskaitom. Bairis ką tik buvo čia dar... Sėdžiu čia taloniuką tą iš praeito autohofo fiskalinį, tą pasidėjęs už langą, nenuėmiau dar. Prie vien sako, čia mokams parkings. Klausiu rusiškai, nu toks biškio rytietiškų brožų. Sakau, jo, sakau, mokams. Sako, kiek kainuoja, sako, 10 eurų, bet nepatikėjo. Sako, kam čia mokėti, sakau, man, žinai, tai nepatikėjo, kaip pasakiau, kam man, žinai. Pasijuokėm biškiu. Tai va. O, Mersas akiniuotis.
kabriolets atvarė. Galit pasigražėti. O. Tėvuks žila galva išlips. Toks grinai toksai kaip iš etikečių. Tai va, einu miegot, atviniojau šiandien virš 600, gerai viskas, išgyvenau, gerai, anksti kilau, vietą lengvai radau dabar, viskas liuks. Dabar čia naktį irgi startuosiu, kad davažiuoti naktį per Čytinų Vokietiją, žodžiu. Naktį važiuoju, tai biški mažiau kamščių, bet irgi gali užsirauti. Tai va, tai kol kas tiek. Ačiū, kad žiūrėjot ir iki rytojaus.